Čia atsit langai, nes originaliai čia langai ir buvo. Dar tos grotelės, matote, tos juostos, kur yra, čia yra originalės irgi, išlikę nuo to laiko dar. Jos buvo čia iš tikrųjų po keturias, bet tik po dvi teko išsaugoti, nes nu, surudyja tiesiog. Jame buvo ir griūn viską žemę. Čia mat ir valgyti, nei gerti nieko neduodavo, tik tai išgyvena tom, ko mat nerdavo artimieji. Kampė stovėjo bitonus, kur gamtinius reikalus.